mane ir Evaldą gal kažkiek pažįsta. O čia yra mūsų studentai. Tai mes esam Lietuvos muzikos ir teatro akademijos etnomuzikologijos katedros, dabar ilgas labai pavadinimas, folkloro studijos ansamblis. Ir šis ansamblis pasivadino Tatato. Tatato tai yra sutartinės refrenas. Tatato, žodžiu, skambu ir gražu. Tai va, dabar tai yra įvairių kursų studentai nuo pirmo iki magistrantų. Milda turim kaip tik jau magistrantę. Ir aišku, kai kurie turi didesnę dainavimo patirtį, kai kurie yra tik atėję į akademiją, bet dainavę kažkur tai vaikystėj, folkloro ansambliuose, žodžiu, visi yra dainingi. Tai lieka tik tai toks klausimas, ką jam parinkti dainuoti. Ir Evaldas laikosi tokios taktikos, kad daugybę metų pradeda mokyti nuo tų pačių dainų, kurias mes kadaise, vat, aš, Evaldas ir kiti, esame jaunystėje užrašę, tai buvo 85, 6, 7, labai seniai. Ir tais metais važiavome į ekspedicijas Aukštaitijoje ir tas dainas patys užrašėme iš kaimų žmonių. Tai tas dainas moko ir vienos kartos, ir kitos kartos studentus, ir kai nauji ateina, vėl tų pačių dainų moko. Taip daroma tam, kad tos dainos taptų vis tai mūsų tokios nedidelės etnomuzikologų bendruomenės, nu, tokia savastimi. Šiandien skambės tik aukštaičių dainos. Šiaip mūsų ansamblis, tas vadinamas ta grupė, dainuoja įvairių regionų. Taip jau būna, kad vieną pusmetį daugiau aukštaičių, paskui prieš pat kalėdas pereinam prie dzūkiškų, prie kalėdinių, adventinių dainų. Jeigu būtumėm pas jus atėję gruodžio vidury, tai turbūt būtumėm ir giedoję tas adventinės. O kitą pusmetį mokosi daugiausiai žemaitiškų. Tai jos su tokios ir sudėtingesnės, reikia dainuoti ypatingų būdų. O aukštaičių dainos yra tikrai tokios pagados, gana paprastos ir ragino. Tikrai visus prisidėti jos nėra sunkios. O dauguma užrašyta yra tokioj vadinamoj Uliūnų ekspedicijoj. Tai yra mano kaimas, mano tėvuko kaimas Panevėžio rajone, 12 km nuo Panevėžio. Ir tai buvo, kad kai aš pati studijavau ir Evaldas tada kartu važiavo, mes 4 metus iš eilės važiavom į Suvalkiją. Ir kažkaip jau tos suvalkietiškos dainos jau taip buvo mums įsiėdusios. Galvoju, reikia patraukti Aukštaitiją ir taip išėjo, kad sugalvojau daryti tą ekspediciją savo kaime. Gyvenom senelio troboj, labai tokiom prastom sąlygom, jokių nebuvo nei lovų, nieko ten dėdė prinešė šieno ir tiesiog ant to šieno, ant vienmaišio. Bet pati ekspedicija buvo labai smagi, labai daug dainų, rašėm ratelių, šokių ir kažkaip nieks neprisimena tų prastų sąlygų, o prisimenam didelę krūvą dainų. Oje, balai, balo šėlis, oje, balai, balo šėlis, komano šiukėlis, komano šiukėlis.
būti pajungti. Oh,
rašė ekspedicijose. Ir netgi dabartiniam įstojusiems turbūt norėtųsi dainuoti dabar Kuriškio krašto dainas, kur mes tik buvom ekspedicijoje, nes jie susidūrė su tais žmonėmis, jie su jais bendravo, jie tiesiog iš lūpų į lūpas tas dainas užrašė ir čia pat vakare mokėsi ekspedicijos metu. Tai mes, kai užrašėm tame Uliūnų kaime ir aplinkui, labai labai toli suvažiavom po apylinkės, kai užrašėm tas gražias dainas, tai buvo tokia euforija. Mes iš visai dainavom stotelėse, autobuse, važiavom koncertuoti į Šeduvą, mus tada pasikvietė Emilija Brainskienė, mums gerai žinoma, iš Šeduvos baba, jau amžinatilsi. Tada tik tai kūrėsi ansamblis ir ji žinodama, kad Uliūnų kaime vyksta mūsų ekspedicija, paprašė, kad atvažiuotumėm į Šeduvą ir pravestumėm ten vakaronę. Ir mes ten visą kelią dainavom, tų dainų krūvas išmokom, paskui laukdami Panevėžį, Vilniaus autobusą. Žodžiu, jos buvo taip mumi įaugę į kraują, kad mes tom dainom tiesiog užkrėtėm visą Lietuvą. Dabar ką mes dainuojam, daug tų dainų skamba kitų ansamblių repertuare ir net dažnai net nežino, iš kur tas dainos pasklydo. O tada tokia buvo gana nemaža mūsų studentų ir baigusiųjų grupė, toks lyg ir neformalus muzikos akademijos ansamblis. Ir koncertavom ir akademijoje, ir kitur, ir tos dainos taip pamažu prigijo ir sudėtos dabar į dainininėlius, pavyzdžiui, skamba kanklių tokį mažą knygelę. Adora žiradalė savo, savo, sukta. Vienas pelotas optas.
Ne, čia padainavo tokia jau senutė visiškai, jie vadindavo, pravažiuodavo ubagę, jie gyveno netoj gaujų, nu tokiam karklainių kaime, tokia sukeršusiai trobeliai, visiškai ten durys sukrypus, kad mes dar buvo filindom, bet padainavo tokių keletą tokio grožio dainų, tai vat viena buvo šita. Bet jis buvo atsikėlus ne vietinė, ne iš Šulinių kaimo kažkur ten, arčiau Pasvalio, jau prie Panevėžio Pasvalio ribos. Tai irgi čia buvo viena tų gražiausių mums vadinamų uliunietiškų dainų. Ir ten, kur yra paskutinis posmas, tai mes turėjom keletą tokių humoristų kompozitorių, vienas iš jų Arūnas Dikčius. Tai ten, kur žodžiai tokie gale bus slaunios bagotos giminėlas, tai visuomet parodinau visų glėbių, kokia šia slaunos ir bagotas. Tai ir kiekviena daina turi savo kažkokius tai prisiminimus. Tai nėra šiaip tik tai išmoktas kūrinys, kad va, iš dainyno ar dar iš kažkur ar iš įrašų. Kiekviena daina yra tikrai su kažkokia tai istorija. Ir tad mums ir smagu jas dainuoti ir dalinti su jumis. Are
Jei jūs mane nepalepysite.